Gyvenu sveikai. Sveiki gyvi, brangų žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Neringa Prasauskienė. Augant emociniam visuomenės intelektui šalyje nyksta smurtas, patyčios, mažėja kvaišalų vartojimas, savižudybių skaičius ypač tarp vaikų ir paauglių. Stiprėja žmonių savivertė, empatija, pagarbos vienas kitam jausmas, auga pilietiškumas, vertybėmis grįstas bendravimas ir laimingų žmonių skaičius. Mes visi turime to siekti asmeniškai, moksliniu ir valstybiniu lygiu, teigia Tarptautinės emocinio intelekto asociacijos prezidentas, New York City universiteto klinikinės psichologijos profesorius Johnas Pellitteris. Sveiki gyvi. Yes. Hello. Hello. Būtent jis ir svečiuojasi šiandien Žinių radijo laidoje, o susikalbėti mums mielai sutiko padėti Lietuvos socialinio emocinio ugdymo asociacijos prezidentė Irma Liubertienė. Labadiena. Labadiena. Sveiki atvykę į Lietuvą, labai džiugu jūs čia matyti ir džiugu, kad vyksta iš tikrųjų tokie dalykai, kokie vyksta. Pirmiausia, norėčiau paklausti jūsų, koks yra tas pirmasis įspūdis. Žinot, pirmasis įspūdis, sakoma, nemeluoja, o vis tik viskas dar labai šviežia. Kaip čia jaučiatės? Professor, welcome to Lithuania. First of all, it's very nice to see you. And it's very interesting. What is your first impression of the country? My first time here in Vilnius in Lithuania. I like it very much. It's a very beautiful city. I love the old buildings. You don't have buildings this old in the United States. So I love the buildings from the old city. It's very pretty and very beautiful. Na, iš tikrųjų, tai yra pirmasis mano kartas, kuomet aš lankausi Lietuvoje ir iš tikrųjų sužavėjo jūsų senoviniai istoriniai pastatai, tokių, kurių tikrai neįmanoma rasti Jungtinėse Amerikos valstijose. O kaip emocinė atmosfera, kaip emocinė nuotaika, ar jau spėjot pagauti tą vaibą, kaip sakant, kurį mes čia transliuojam? And what about emotions? Did you already manage to catch this emotional vibe in the country? I did actually. I feel very comfortable here for some reason. I don't know why, but I feel extremely comfortable. The people seem very friendly and helpful. And so there's a very positive feeling that I've experienced in my few days here already. Na, per keletą dienų iš tiesų pajutau labai pozityvius jausmus. Jaučiuosi labai saugiai, labai komfortabiliai ir žmonės aplink mane labai draugiški, labai paslaugus, tai iš tikrųjų, na, patys geriausi jausmai. Tai štai visiems skeptikams, kurie sako, kad lietuviai nesišypso ir yra, žinot, paniurę kaip ir mūsų oras. Gerai, keliaukime prie mūsų įdomiausios temos apie emocinį visuomenės intelektą, ar ne, apie tai būtent profesorius kaip tik ir turėjo, ar dar turės paskaitų Lietuvos visuomeniai ir akademiniai visuomeniai be abejo. Ir mes jau seniai girdim tokius terminus kaip emocinis intelektas, emocinis visuomenės intelektas, emocinė branda ir panašiai. Bet ar iš tiesų mes praktiškai suprantame, ką tai reiškia? Ir ar nuo to laiko, kai mes pradėjom girdėti tą teorinę ar ne bazę, ar mums pavyko tai įprasminti, įžeminti, paversti realybę? So let's now go to the topic, emotional intelligence. And actually, Professor, the question is that from the beginning, when we heard this term, and it's now very popular, emotional intelligence, how do you think? Was it proved by practical approaches, by researchers from the very beginning till now? What's your opinion? Is it now really applied practically? I would say yes. It's been over 25 years since the theory of emotional intelligence was first developed and first introduced by Dr. Jack Mayer and Dr. Peter Salovey, who's at Yale University in the United States. Taigi, profesorius iš tikrųjų pabrėžė, kad emocinio intelekto terminas, teorija patį pirmą kartą buvo paminėti prieš 25 metus dviejų profesorių, tai daktaro Peterio Salovey ir daktaro John Mayerio Yale University, right? Yale universitete Jungtinėse Amerikos valstijose. Right. And in the beginning, it was a theory they developed, but there wasn't a lot of research in the first few years. But over the last 25 years, there's been a great deal of research that supports and validates the theory of emotional intelligence. Na ir prieš 25 metus iš tikrųjų, kai tik teorija buvo pristatyta, nebuvo daug tyrimų, tačiau praėjus 25 metam dabar jau iš tikrųjų pasaulyje galima rasti labai daug profesionalių tyrimų, daugybė universitetų pristato daug, na iš tikrųjų tyrimų patvirtinančių emocinio intelekto
praktinę naudą. Taip, teorinė prasme, ar ne, jau tikrai galima sakyti, yra pakankamai laiko ir ištirti ir išvystyti. Bet ar mes tą teoriją jau turėjome laiko ir turėjome aplinkybių arba, na, kažkokių situacijų, kaip pritaikyti praktiškai, pažiūrėt, ar tikrai tai veikia, ar mes sugebėjome tai įgyvendinti. So how do you think within this 25 years from the theory to the practice, it was enough time to apply it in practice and to say that, yeah, but, and how did we apply it into the practice, the good practices? Right, the good. Okay. A lot of research has been done on emotional intelligence in education and also emotional intelligence in organizations and companies. And the findings are consistent that we find a lot of benefits when we apply and teach emotional intelligence. Na, iš tiesų daugiausia tyrimų buvo atlikta švietimo ir organizacijų srityse ir yra iš tikrųjų labai daug tyrimų pristatančių, na, iš tikrųjų emocinio intelekto naudą būtent šiose srityse patvirtinančių. Some of the findings that have been consistent is that emotional intelligence, or people with higher emotional intelligence, have a better capacity to deal with stress and to become resilient and respond to different social problems. Na, iš tiesų vienas pagrindinių tokių teorinių pagrindimų, kad emocinis intelektas ir tie žmonės, kurie turi aukštesnį emocinį intelektą, jie iš tiesų geba geriau įveikti stresą, yra atsparesni stresinėms situacijoms ir įvairiom kitom socialiniam, na, sunkiom situacijoms. Other findings that we see in the research is that higher emotional intelligence relates to people are less likely to use drugs or alcohol. Na, iš tiesų taip pat yra daugybė tyrimų, kurie taip pat patvirtina, kad tie žmonės, kurie turi aukštesnį emocinį intelektą, ženkliai mažiau turi, na, kaip tikimybė vartoti alkoholį, narkotikus, na ir iš tikrųjų kitas priklausomybės. Polinkį, tai. Yeah, and other findings are that people with high emotional intelligence have better relationships, more satisfying relationships. They're more successful at school and in the workplace. Na ir iš tiesų yra daugybė tyrimų patvirtinančių, kad tie žmonės, jie yra ženkliai, na, gebantys kurti ženkliai sveikesnius santykius su supančiais žmonėmis ir iš tikrųjų būti tiesiog sėkmingesniais tiek asmeniniam gyvenime, tiek darbe. Dažniausiai, na, bent jau Lietuvoje diskusija šiuo klausimu vyksta švietimo reformos srityje, ar ne, ir kaip integruoti visą tai mūsų jaunųjų visuomenės piliečių gyvenimą į mokymosi sritį, į mokytojų kvalifikacijos kėlimą šią prasme. Bet jūs kalbate taip pat ir apie bendrai visos visuomenės emocinio intelekto ugdymą. Kaip tai yra įmanoma padaryti? So, mainly in our country, we discuss how to implement this emotional intelligence development into educational system. But you also mentioned that it's very healthy for all the society. How would you say it's possible to do it in the country? To implement it on a large scale. Yes. Well, I think a good place is to start in education, because if you develop young people who could develop their emotional intelligence skills, they could then bring that into the different careers that they develop. Na, iš tiesų yra labai protingas žingsnis pirmiausia pradėti nuo vaikų, nuo švietimo, kadangi, na, užaugęs vaikas, turėdamas tuos įgūdžius, tikrai atsineš į įvairias sritis. Another thing that's important is to bring attention to emotional intelligence. Some people don't believe emotions are that important, and by bringing attention, not just in schools, but in the workplace, that will sort of create an atmosphere of how important it is. Ir iš tiesų yra labai svarbu atkreipti dėmesį, kad emocijos yra labai svarbus dalykas. Ir ne vien tik tai kalbant apie mokyklą, bet ir kitas aplinkas, tai ir darbo aplinką. Tiesiog vien tik tai žinutė, kad tai yra svarbu, jau keičia visą klimatą. Organizacijos, bendrovės, mokyklos. Iš tikrųjų, labai įdomų aspektą palėtėt. Pakalbėkime apie tai. Kodėl, na, iš mokslininko lūpų girdėti, kad emocijos yra taip svarbu, mane džiugina asmeniškai, nes aš visada, na, jaučiau to ir žinau, kokį svorį gyvenime bendrai tai turi.
Actually, I'm very happy to hear from the scientist, from the academic representative that emotions are so important. Nes dažniausiai, na, bent jau mūsų visuomeniai vis dar tai, kas, na, žinot, subtiliau, kas tarsi nematoma plika akimi, galima išgirsti dar vadinant tai raganavimais įvairiais. Because in our society, things that you cannot see, with the eyes, some very sensitive things are still not taken too seriously. Okay. Ir sakoma, kad, na, tai, kas jau intelektas, tai intelektas, o emocijos ne. Kaip vis tik atsirado toks dalykas, kad emocinis intelektas ir kas iš tikrųjų tai yra ir kodėl mokslui tai yra įdomu ir kodėl dabar tai groja, galima sakyti, pirmuoju smuiku. And lots of people think that intellect is something serious, it's intellect, and then emotions are emotions. How come those two terms are together and now being so important, actually at the major importance in the world? That's interesting because historically, in centuries past, people believed that emotions were bad and they got in the way of intellect and they disrupted reasoning. Translate, no, I'll continue. People used to believe that emotions would disrupt reasoning, that they were bad. That used to be a belief. What is this bearing? Could you explain more so I could understand? Not just that people used to believe Yes. that emotions would disrupt or get in the way of logic or rationality. Kad emocijos kažkaip tais sugadina intelektą. Kai atsiranda emocijos, tai intelektas, ta prasme. Supratau. Tai tiesiog taip, kad daug metų žmonės galvoja, kad emocijos iš tikrųjų, na, kažkaip tą intelektą gadina, ar ne, kad taip. Nepalankios yra, taip. And now in the last 20 years, there's a great deal of research in cognitive science, which is thinking, and neuroscience, which are the functions of the brain. Na ir iš tiesų dabar yra daugybė tyrimų iš kognityvinės teorijos, taip pat iš neuromokslo, kurie, na, patvirtina kitokius iš tikrųjų faktus. And studies that study the brain, MRIs that measure activity in the brain, are showing this interaction between the emotional parts of the brain and the intellectual parts of the brain. Ir iš tikrųjų yra daugybė galimybių, skenuojant smegenis, nustatyti tam tikras, na, jungtis tarp intelektualinės smegenų dalies ir emocinės smegenų dalies. So thinking and feeling is very connected. Taigi jausmas arba, na, jautimas ir mąstymas yra labai labai susiję. And what is, I think, very special about emotional intelligence is that it's a set of abilities that allow us to use and manage our emotions. Ir svarbu pabrėžti, kad emocinis intelektas tai yra gebėjimų, na, sąrašas, kuris, na, iš tikrųjų leidžia mums tvarkyti su emocijomis, valdyti su emocijomis. Na ir mokslo pasaulyje visada atradimas keičia atradimą. Kaip Jūs manot, ar šitas atradimas taip pat laiko tėkmėje nublanks, ar tiesiog mes pagaliau pripažįstame, na, žmoguje tai, kas yra amžina ir pagaliau, na, pastatom tai į vietą, gražinam tą svarbą tiesiog tam, kas visada ir buvo. And in science, one research changes the other research, one truth changes the other truth. How do you think, would it be the same with emotional intelligence? Or maybe we found something that is constant and that wouldn't change, that is like a basics of a human being? Well, that's an interesting question. Maybe 100 years from now, there'll be something better than emotional intelligence. Who knows? Na, iš tiesų, labai geras klausimas. Galbūt po 100 metų bus, na, iš tikrųjų dar atrasta kažkas geriau nei emocinis intelektas. I think what is basic, though, is that emotions are important in human existence and in human societies. Svarbiausias atradimas turbūt, kad emocijos yra, na, labai svarbios. Tiek, na, kalbant apie žmogų, kaip apie rasę. Throughout human evolution, emotions have served an adaptive purpose. They've helped humans to survive. Ir iš tiesų evoliucijos eigoje emocijos padėjo žmogui prisitaikyti, padėjo išgyventi. For example, fear helps people to be safe and to avoid danger. Tarkim, baimė padeda žmogui išlikti saugiam, išvengti pavojų.
So because emotions are so central to humans, I think it will always be important that we understand them. Na ir kadangi iš tikrųjų emocijos yra tokios svarbios žmogui, manau, kad iš tikrųjų didelis dėmesys jau toliau bus, būtent čia teikiamas. Ar visi žmonės iš prigimties yra vienodai gabūs įvaldyti tą emocinį raštingumą? Nes, ir jūs sakėt, kad istorijos tėkmėje, ar ne, tai turėjo labai svarbu vaidmenį. Galbūt dabar, kai mes, nebe taip labai ir turim ko bijoti, ar ne, mes gyvenam pakankamai saugioj visuomenė ir taip toliau. Gal dėl to mes tas emocijas taip nuvertinam? Ar vis tik jos ir 21 amžiuje bus kertinis dalykas, norint išlikti ir būti sėkmingu ir sveiku, be abejo? How do you think, talking about these ages, because historically, yes, it was very important, but now maybe when we maybe don't need that much fears, we are maybe safer, is it also so important to be so aware of our emotions? Absolutely, yes. Because while fears have changed, meaning that in primitive times people were afraid of getting eaten by a wild animal, but in the current time, our fears and our threats could be more psychological, not physical. Na, iš tiesų pasikeitė laikai, tačiau nepasikeitė galbūt pats jausmas baimės, pasikeitė baimės priežastys, tarkim, anksčiau mes bijodom, kad mus, gali suvalgyti krokodilas, o šiandien baimės yra daugiau psichologinės ir iš tikrųjų jų tikrai nesumažėjo. Bet ar iš tikrųjų, grįžkim prie to klausimo, ar visi žmonės yra vienodai gabūs? And how do you think, are all people equally capable to develop their emotional intelligence? Nagi sakoma, ar ne, net ir lytimis skirstoma, sakoma, moteris yra emocingesnės, jausmingesnės, vyrai štai labiau racionalesni. Ar visi turi vienodus šansus tapti emociškai brandžiais, sveikai žmonėmis? Even there are belief that like women are more emotional, men are more rational. How do you think, do we all have equal capabilities? There are differences with men and women in terms of how the brain is structured, and studies in emotional intelligence have shown that women do have a higher rating of emotional intelligence. Na, iš tiesų yra mokslinių tyrimų, kurie, iš tiesų pristato, kad vyrai ir moteris skiriasi netgi smegenų struktūrą, ir iš tiesų yra tyrimų, kur teigia, kad moteris turi aukštesnį emocinį intelektą. However, those research studies, you have to consider the socialization between men and women. So in some cultures, women are socialized where it's okay to express emotions, as opposed to a boy who is, he's told not to cry or not to express emotions. Na ir iš tiesų tai yra ir kultūros nulemta, kadangi kai kuriuose kultūrose moterims yra leidžiama ir priimtina norma, kad jos reiškia emocijas, o vyram, berniukam, tarkim, neleidžiama net verkti. But despite the differences with men and women, everyone has capacities to deal with their emotions. And some of us do so naturally without training. Some of these abilities we develop in everyday life. Na ir iš tikrųjų, tačiau galimybės mes turime kiekvienas. Turime gebėjimą išsiugdyti tą emocinį intelektą ir iš tikrųjų kai kurie tai daro netgi natūraliai ir tiesiog išmoksta iš kiekvienos dienos situacijų. Gerai, mes čia akimirkai stabtelkim. Aš gerbėmiem klausytojams primenu, jog šį kartą Žinių radijo studijoje svečiuojasi New York City universiteto klinikinės psichologijos profesorius, taip pat Tarptautinės emocinio intelekto asociacijos prezidentas John Pellitteris. O susikalbėti mums padeda Lietuvos socialinio emocinio ugdymo asociacijos prezidentė Irma Liubertienė. Tęskim mūsų pokalbį. Ir, kitas klausimas, kylantis mano galvoje, skamba štai taip. Iš tikrųjų gyvenam tokioje visuomenėje, kada tų emocijų reikšti gyvai ne visada galbūt ir surandam tiek daug drąsos arba nežinom, kaip teisingai tą padaryti. Ir iš dalies prie to prisidėjo ir įvairūs socialiniai tinklai, tokie kaip Facebookas ir panašiai. Kaip manot, ar mūsų emociniam vystymuisi tokie dariniai, tokie reiškiniai, kaip ar ne, socialiniai tinklai padeda ar labiau trukdo? Nowadays, in our society, we have a belief that it's not maybe safe, not polite to express the emotions. And how do you think, talking about the social networks like Facebook, Instagram, how do you think whether it helps or
on the opposite side, to express emotions, to deal with emotions. Well, two parts to that. The first is that emotional intelligence is a set of abilities, and different cultures, you would use those abilities differently depending on what the cultural norms are for expressing emotions. That's the first part. Na, iš tikrųjų, reikia pabrėžti, kad emocinis intelektas tai tam tikrų gebėjimų rinkinys. Na, ir iš tikrųjų, tos socialinės situacijas padeda, na, tai kultūriškai galbūt dar nulemtos, priklauso kiekvienoje šalyje, jos skirtingos. Yeah, for example, being able to regulate emotions, to control our emotions, is an important skill. In some countries, you're allowed to express it very openly. In other countries, you're expected to be more constrained and express it differently. Na ir iš tiesų, tarkim, ta pati emocinė reguliacija, emocinė raiška, kaip tu reiškia emocijas vienoje kultūroje, tai iš tiesų galima, na, iš tikrųjų reikšti labai netgi ir kūno kalba, ir garsiai, ir rodyti emocijas. Na, kitoje iš tikrųjų tu turi viską išgyventi savyje ir tai yra nekultūringa netgi rodyti emocijas. The second part regarding technology, I think the research is showing that it actually can have a very negative effect because people are not interacting face to face. It's on a screen or with a little emoji, which is not really expressing an emotion. Na, o iš tikrųjų tyrimai, kalbant apie Facebooką, kitus tinklus, yra pakankamai griežti, ta prasme, kad tai yra iš tikrųjų neigiamas poveikis mūsų emociniam raštingumui vystyti, kadangi nėra tiesioginio kontakto, mes nematome žmogaus ir netgi tos emocijos, tie emodžiai, vis tiek tai nėra tikros emocijos. I would also say that when people are not able to see each other, they're missing information. We learn emotions naturally through our interactions with other people, face-to-face interactions. Na ir iš tiesų, juk mes mokomės to emocinio raštingumo, informacijos apie emocijas, nes emocijos yra informacija, būtent bendraudami akis į akį, veidas į veidą ir iš tikrųjų, na, būtent socialiniai tinklai, jie atima iš mūsų šią galimybę. And Facebook or Twitter or things like that take away that face-to-face contact. Tai būtent socialiniai tinklai ir, na, atima šią galimybę veidas į veidą bendrauti, taip. Ar tai reiškia, kad būtent tas faktas, kad bendravimas gyvai ir yra tikroji, na, platforma, kur vystomas mūsų emocinis intelektas? Nes aš pati dažnai irgi labai noriu reikšti emocijas, ar ne, socialiniuose tinkluose ir tengi yra netgi mygtukas emocijos, ar ne, ir gali pasirinkti daugybę veidukų. Bet jų skaičius vis tik yra ribotas ir aš dažnai pagaunu save, kad aš nerandu būtent tos išraiškos, kurią jaučiu. So it's interesting. Would you say that it's real life platform the best to learn emotional intelligence and this development of emotional intelligence, like face-to-face live situations? Because Ar gali atstoti tą because could it be, virtuali aplinka, ar ne? could it be like that this virtual reality would be also possible, because they have lots of emotions, and when you start looking at those emotions, at those faces, for example on Facebook, not always you can find appropriate emotion that fits the way you feel. And then Well, I think technology can assist in terms of teaching about emotions, maybe as examples like that, giving many different faces as options. Also, things like the mood meter, there's an app that people use that helps them to rate their emotions. So technology can be helpful. But ultimately, I believe you need to have that face-to-face interaction to really experience and learn about emotions. Na, iš tiesų, technologijos gali būti naudingos, kuomet mes mokome vaikus emocinio intelekto, emocinio raštingumo, rodome skirtingas emocijas, skirtingas nuotraukas, video. Tai gali būti naudojami įvairūs, tikrai mokymosi tikslams, tačiau niekas net tos gyvo bendravimo ir tikrai, ta tikroji platforma tai yra gyvas bendravimas. Tai yra, matymas žmogaus veido, matymas žmogaus kūno kalbos, akių, taip. Tai yra būtina sąlyga mokantis. Turint galvoje jūsų kelionės ar ne jūsų patirtį, kaip jūs vertinate, kokių kompetencijų būtent gyvame bendravime, ar ne, mes vis dar stingame mūsų visuomenėje, vis dar galėtumėm pasitempti, yra kur tobulėti?
Bendrai, nebūtinai Lietuvoje. O gal jeigu turit jau įžvalgų, gal ir apie Lietuvą, kaip įdomu būtų. You travel a lot, you meet a lot of people all around the world. How do you think all around the world, or even maybe in Lithuania, if you all noticed already, what competences do we lack as human beings most? That's a good question. What competence do we lack? You're asking. It's hard to say if there's a general competence around the world that's lacking. It may vary, and I would even say not a country. I think it could vary from person to person. Na, iš tiesų tai labai geras klausimas ir turbūt nėra tokios vienintelės kompetencijos, kur galėtume sakyti, kad visam pasaulyje visiems žmonėms labiausiai trūksta. Tai netgi labiau priklauso ne nuo kultūros ar šalies, bet nuo asmens prie asmens. Tai reiškia labai asmeninis dalykas. Right. Some people are very good at emotional perception or recognizing, being aware of their emotions and others' emotions. Tarkim, vieni žmonės yra labai gabūs atpažinti, priimti emociją. And some people might be very good at managing emotions, being able to control and express their emotions effectively. Na, o kiti žmonės galbūt puikiai valdo savo emocijas, geba jas išreikšti labai efektingai. Some people may be good at one of those, the perception or regulation, and not good at the other. And some people are terrible at both. Na, taigi vieniems žmonėms gali sektis viename, kitiems kitame, o galbūt yra žmonių, kuriems absoliučiai nei viename, nei kitame nesiseka. Taip, jūs esate didelės Tarptautinės emocinio intelekto asociacijos prezidentas. Ir kokia yra ta geroji praktika arba, geroji praktika, kurią jūs ir siekiate keliaudamas po pasaulį pasidalinti, įkvėpti žmonės? Kitaip sakant, koks yra tas jūsų tikslas, su kuriuo jūs keliaujate? You are the president of really big society of emotional intelligence. What is your maybe good practice that you aim to, let's say, share going from the country to the country? What is your main goal of the organization? Well, the organization started based on a series of conferences, and we found that the people coming together really enjoyed being with each other. We enjoyed that we all shared this interest and passion for emotional intelligence. Tai pirmiausia, iš tikrųjų, organizacija, asociacija suvienijo skirtingus daugybę pasaulio žmonių, mokslininkų, praktikų, kurie iš tikrųjų, domisi šiuo būtent reiškiniu, emociniu intelektu, šią teoriją ir praktiniais pritaikymais, matavimais. Na ir iš tiesų, pirmas dalykas, apie kurį profesorius ir sako, kad tai buvo, ta atmosfera susitikus, kuri suvienijo žmonės. Tas interesas bendras, galbūt, ir netgi aistra tam dalykui, taip, domėjimasis. And it was that feeling, that positive feeling that we had of working together that became the basis for our society. Na ir iš tiesų tas pozityvus jausmas, dirbant kartu, dalinantis, ir buvo pagrindas, šiai asociacijai įsteigti. And in that way, I feel that we're creating a global community. Not divided by countries, but just united by people interested in developing emotional intelligence. Na ir profesorius iš tiesų pabrėžia, kad organizacija susikūrė, žmonių bendrumo pagrindų, neskirstant pagal šalis ar pagal kultūras, bet iš tiesų suvienijo žmonės, kurie, domisi emocinio intelekto vystymu tiesiog bendrai. And an important mission for our society is to help develop and promote emotional intelligence, especially in countries here like Lithuania and Poland and other countries I visited where it's beginning to develop. So we want to support the development within each of these countries. Na ir iš tiesų pagrindinė misija ir buvo padėti, pirmiausia, suburti tiek teoretikus, tiek praktikus, tiek mokslininkus, tiek tyrėjus ir dalintis šiom profesionaliom žiniom, naujausiais tyrimais ir padėti galbūt šalims, kurios dar tik pradeda šį reiškinį tyrinėti, domisi šiuo reiškiniu. Tai būtent, ir Lietuva, ir Lenkija, kurioje profesorius lankėsi, tai ir būtų turbūt pagrindinė ta dalinimosi misija. And that's why the society that Irma is the president of is so important, because it brings together people within Lithuania who want to develop emotional intelligence in the schools and businesses. So it's these kind of organizations at the national level are very important, and we want to support them
and collaborate with them. Na ir iš tiesų profesorius pabrėžia, kad labai svarbu nacionaliniu lygmeniu palaikyti įvairias organizacijas, asociacijas, kaip tarkim Lietuvos socialinio emocinio ugdymo asociacija, kuri jau vienija taip pat yra gera platforma įvairiom organizacijom, mokyklom, kurios taip pat domisi socialinio emociniu ugdymu, emocinio intelekto ugdymu. Tai tikrai tai yra viena iš jų pagrindinių misijų palaikyti nacionaliniu lygmeniu tokias organizacijas, tokias asociacijas ir padėti. O kokias didžiausias kliūtis jūs išskirtumėt kelyje į sveiką emociškai brandžią visuomenę? Kokios jos yra? Kodėl taip lengvai nepavyksta ir per dieną ar ne viso pasaulio visuomenė netampa laiminga, sveika, lengva, mokanti ir pyktis, ir džiaugtis, ir visą tai daryti harmoningai? What are the major challenges you would say for the society? Why it's not so easy? Like, let's say, to do it through one night or 1 year, just to change our level of emotional intelligence of the whole society. What are the major challenges? Oh, that's a lot of challenges. Good question. Again, I think part of it is people don't always pay attention to emotions or don't value emotions. Tai iš tikrųjų labai puikus klausimas ir iš tiesų tų iššūkių yra daugybė. Turbūt vienas iš pagrindinių yra tai, kad žmonės iš tikrųjų nuvertina emocijas ir tiesiog nekreipia pakankamai dėmesio į jas. Another barrier is that even if people recognize emotions, they don't see the connection between emotions and being effective in life and successful and adaptive in life. They don't see the connection. Kitas dalykas yra, kitas barjeras, kad jeigu netgi žmogus atpažįsta emociją, tačiau labai retas, kuris, iš tiesų turi tą aiškų suvokimą tarp savo emocijų ir realaus gyvenimo, kaip tai veikia jų elgesį, kaip veikia kitų aplinkinių žmonių elgesį, kaip jiems tai padeda prisitaikyti galbūt kuriuose situacijose, tapti sėkmingų gyvenime, tiek asmeninėme, tiek darbe. Iš tiesų, mums atrodo, kad emocijos trukdo. Jeigu jų nebūtų, mes būtumėm daug produktyvesni, mes galėtumėm kiekvieną dieną, kaip robotai, taip pat sėkmingai, taip pat žvaliai, taip pat atsakingai atlikti savo pareigos. O štai įsiterpia emocijos ir mes tarsi norėtumėm jų nejausti, tikrai atsikratyti, ar ne? Ypač tų, kurios ir kažkaip destruktyviai dar išsireiškia. Yes, it's true. And there is a belief that emotions even are not good for us, because, for example, if you wouldn't have emotions, if you wouldn't feel anything, you could be very productive like robots. Every day you would go to work, you reach the best potential, you would, and sometimes this one emotion ruins everything. So that could be. Part of it is creating a shift in how we think about emotions, a mind shift. So whether you're going to change in a school, change the way the teachers think, or at a larger scale, change the way people think in society, we have to have a shift in respecting and appreciating the value of emotions. That's the first step. Turbūt ir yra pirmasis žingsnis, svarbus žingsnis pakeisti mąstymą apie pačių emocijų svarbą. Tiek kalbant apie vaikus mokykloje, tiek apie mokytojus ir apskritai visą visuomenę, tai pirmiausia turėtų apie emocijas mąstymas iš esmės pasikeisti. Taip, iš tikrųjų prisiminiau net ir vieną palyginimą, kaip vienos laidos metu tiesiog klausiausi radijo ir girdėjau, kaip žmonės išgirdę tam tikrą informaciją, tam tikras nuostatas, skambina ir sako, čia nieko rimto, čia tik emocijos. And Neringa remembered one radio show where she heard that, for example, someone just listening to the radio to some topic, calling and saying, it's nothing serious, it's only emotion. Kaip galima pakeisti tą įsitikinimą ir iš tikrųjų, mūsų klausosi ar nepaprasti žmonės ir kodėl jie turėtų investuoti į savo emocinį intelektą? Kokia jiems iš to nauda bus? How do you think to a just, citizen, to a person who is listening to us, to a mother or, just someone who is listening, what would you say? Why he or she should invest into developing her or his emotional intelligence? What would it give to the person? What would it benefit? Well, there's a lot of benefits.
as I mentioned before, people who are higher in emotional intelligence are less likely to use drugs or alcohol because alcohol numbs your feelings and people use substances to run away from their feelings. Na tai tų iš tikrųjų priežasčių yra daugybė ir tų pliusų yra daugybė. Pirmoji, kaip profesorius minėjo, tai ženkliai mažesnė rizika priklausomybėms, tarkim, nuo narkotikų, nuo alkoholio. Ir nes visa tai ir yra būdas pabėgti nuo savo emocijų. Vien dėl to ir tos priklausomybės iš tikrųjų išsivysto, kad pabėgtumėm nuo savo emocijų. And life presents continuous challenges that need to be overcome or need to be dealt with. And being able to manage and understand your emotions makes you better at dealing with life challenges. Not just dealing with the challenges, but being able to become stronger because of those challenges. Na ir iš tiesų gyvenimas tikrai niekada nesiliaus pateikęs iššūkių. Ir vystant savo emocijų intelektą yra ne tik lengviau įveikti tuos iššūkius, bet iš tikrųjų, na, įgyti atsparumą ir tapti netgi stipresniems dėl tų iššūkių, kuomet mes galime atpažinti savo emocijas, na ir iš tikrųjų panaudojant jas kaip informaciją vystyti šios gebėjimus. Bet iš tikrųjų, juk žmonės kodėl elgiasi taip, kaip elgiasi, ar ne? Kodėl tų savižudybių yra daug arba savęs naikinimo kažkokių, vyksta dalykų kaip alkoholis, narkotikai ir panašus pasirinkimai ar ne žmonėse. Dėl to, kad jie nori pabėgti, nejausti blogų emocijų ir jie štai savo gali galvoti, na gerai, aš nustosiu visą tai daryti, bet taigi aš vis tiek jausiu neigiamas emocijas. O jie nori jų nejausti. Tai kokią išeitį siūlo tas emocinis intelektas? So if people willing to run away from those bad emotions, and there are no good or bad emotions, but from those unpleasant emotions, yes. And they would now listen and think, okay, but if I want to run away, and then if I stop, for example, drink alcohol or using drugs, I would feel those unpleasant emotions. So why should I? You know, it's so difficult. If I don't want If to I feel don't that. want, Sure. to feel that way. Well, and that's interesting because if people run away, the problem doesn't run away. You could hide from a problem or deny the unpleasant feelings, and that might work for a short time. But over a long period of time, the problems get worse and it doesn't solve the problem. Na, iš tiesų ir visi žinome, kad nuo problemų niekur nepabėgsime. Mes galime trumpam laikui pasislėpti nuo jausmų, nuo kažkokių tai gyvenimo iššūkių, nuo problemų, tačiau, ilgalaikėje perspektyvoje jos tik tai didės, augs ir, tai iš tiesų tik taps skausmingesnės. A challenge with that, if someone is using alcohol to run away from feelings and they stop, they need to replace what they do. They need another kind of coping mechanism in place of that. And emotional intelligence provides that capacity to deal with emotions. Na ir iš tiesų tie žmonės, kurie, tarkim, nusprendžia, kad, iš tikrųjų, tarkim, nebevartosiu alkoholio arba iš tikrųjų nenaudosiu tokį priemonės pabėgti nuo savo galbūt tokių nemalonių emocijų, nes nėra gerų ir blogų emocijų, yra nemalonios, mums malonios ar ne, visos reikalingos, tai tarkim vis tiek tie žmonės, kurie, nustoja vartoti alkoholį, tarkim, jiems reikia kažkokių tai vidinių įrankių tvarkytis su šiom nemaloniomis emocijomis. Ir būtent, emocinio intelekto gebėjimai tai išvystyti ir yra tie vidiniai įrankiai, kuriais įmanoma pakeisti ir tai yra efektyviausios priemonės, tarkim, netgi gydant, taikant terapiją. That's why psychotherapy and psychology is important because it gives you the skill sets that would replace the use of alcohol. And also why education is important because you could develop those skills when you're young and prevent any kind of misuse of alcohol. Na ir iš tiesų, be galo svarbi yra ir psichoterapija ir kalbant apie jau gydymą, taip žmonių, apie, tarkim, kad galėtumėm pakeisti būtent, alkoholio vartojimą kaip pabėgimo priemonę į, tarkime, tos vidinius įrankius, kur iš tikrųjų ilgam laikui galėtumėm išmokti, kaip, tvarkyti su tom emocijom sunkiom. O kitas dalykas, aišku, investuoti į būtent švietimą, jau mažiem vaikam ugdyti kaip prevencinė priemonė, tai turėtų būti, tų socialinių emocinių kompetencijų ugdymas mokykloje. Ar galima sakyti, kad, čia yra lygiai taip pat kaip vairavimas, ar ne? Kai tu pirmą kartą sėdi už vairo, tau yra labai baisu.
Tikrai labai baisu, nes tu dar nežinai, kaip tą teisingai daryti, turi mažai patirties, bet bėgant laikui, kai tu įvaldai tą mašiną, ar ne, kai lygiai taip pat tu įvaldai ir savo emocijas, tau nebėra tai baisu ir tavo reakcija į tuos dalykus, na, nebereikia bijoti tų dalykų, nes tu jau žinai, kaip teisingai, kaip neskausmingai ir kaip lengvai visą tai priimti, reaguoti. Is it a little bit the same as with the car driving? When you start at first, right, the ability to drive Right, the car, it's very difficult. It's you have a lot of fear, and then is it a little bit similar to the when you start, let's say, recognizing, coping with emotions, and then in a longer term, it will, get like automatically embedded. That's an excellent metaphor. I agree. Yes, it's something, if you practice it, the more experience with emotions, the better. You'll become better at those skills. A metaphor I like to use also is like swimming. You have to be in the pool to learn how to swim. Na, iš tiesų tai yra puikia metafora, kalbant apie, tarkim, na, iš tiesų, kaip mokytis emocijų ir tas vairavimo metafora. Dar yra viena metafora, kurią aš mėgstu naudoti, tai yra metafora apie baseiną ir plaukimą, kad, na, tam, kad tu mokytumėsi plaukti, turi būti baseine. And so I think one way to begin bringing emotional intelligence into your life, it doesn't have to be a big dramatic shift. It could be a gradual and gentle infusion of understanding and paying attention to emotions. Na ir iš tikrųjų pradedant, turbūt nereikia kalbėti iš karto apie kažkokius dramatiškus pokyčius arba kažkokius dramatiškus dalykus. Galima pradėti nuo tikrai mažų dalykų, tiesiog pastebėti emociją, na, kaip na, tiesiog tokia infuzija, ar ne, į tavo kasdienį gyvenimą, į kasdienybę, tai tikrai tokie maži dalykai. Aha. Na ir mes gyvenam tokiame pasaulyje ir aš galvoju, ar čia yra ryšys tarp šitų dalykų, ar vis tik nėra. Kodėl būtent dabar, būtent šitais dešimtmečiais tokios idėjos, tokie atradimai, ar ne, yra padaromi, na, pakankamai subtilus, einantis gilyn į žmogų, ar ne vis tik. Ar dėl to yra visa tai vyksta, kad ir pasaulyje paraleliai, na, visi bunda, visi nori tos sveikesnio gyvenimo. Iš tikrųjų dabar ir Lietuvoje tai yra ypatingai madinga. Ir madinga ir, sakyčiau, na, toks, nežinau, mados keičia madas, bet galbūt tai nepasikeis. Tiesiog dabar tai yra labai populiaru. Ir kaip jūs matytumėt, vat, tame visos sveikos gyvensenos kontekste, kuris reiškiasi pasaulyje, koks vaidmuo tenka emociniam intelektui? Kaip susijęs su sveika gyvensena? How do you think, is it a coincidence that especially now, let's say 10-20 years, when all the world is paying attention to those more healthy lifestyle, more healthy food, and also emotional intelligence is very popular now. Maybe it's like a fashion, maybe it's a good fashion, but still, for example, and what you see connection between healthy lifestyle and maybe emotional intelligence development? Well, I see them going together. Certainly a good exercise, good diet, mindfulness is also important. A healthy lifestyle would help support the development of emotional intelligence. And the other way, emotional intelligence could help people have a better lifestyle. I see them growing together. Na, iš tiesų, abu šios reiškinius matau augančius kartu, kadangi tai yra abipusiai tiek sveikesnis gyvenimo būdas ugdo aukštesnį emocinį intelektą mūsų, tai ir sąmoningumas apie tai, ką valgome ir kaip gyvename ir kiek sportuojame, tai ir, na, gyvenimo ritmas pats. Na ir iš tikrųjų, lygiai taip pat, kai mes vystome savo emocinį intelektą, mes automatiškai pasirenkam sveikesnį gyvenimo būdą. Tai šie reiškiniai yra iš tikrųjų vienareikšmiškai susiję stipriai. Profesoriau, iš tikrųjų mūsų pokalbis artėja prie pabaigos. Ar jūs pasidalintumėt mažų asmeniškų dalykų? Ką jums labiausiai asmeniškai davė emocinio intelekto atradimas? Galbūt jūs pakeitėt savyje, na, kažkokį įprotį, kažkokį bruožą, kažkokią reakciją. Vis tik mus labiausiai traukia tai, kas paliečia asmeniškai. Professor, our talk is now almost ending, at the end. Would you be so kind to maybe tell some and share some your very personal story? What did you find out about this emotional intelligence for yourself? Maybe you changed some belief, or some habit, or I don't know, behaviors, and then you said it's really, really working. Yeah, why it touched you so personally? Well, okay. Well,
When I first heard about it as a PhD student in psychology, I had, I guess, an intuition or something felt right about it. Na, kai iš tikrųjų, kai studijavau ir savo daktaro disertaciją rašiau universitete, kai pradėjau nagrinėti šį reiškinį, pajutau visą savo intuiciją, kad, na, jame yra kažkas teisingo man kaip žmogui. I don't know if it was an intellectual insight, maybe more of an emotional insight. And it felt this is a valuable thing. As I read more about it, I realized this is a very valuable thing to study. And I devoted my research career towards studying emotional intelligence. Na ir iš tiesų, nežinau, ar tai buvo labiau iš tos intelektualinės pusės kaip atradimas, ar iš emocinės pusės, bet aš dedikavau visą savo, na, profesinį gyvenimą tyrinėjančiam reiškiniui. I've said sometimes just because I study emotional intelligence doesn't mean I have a high emotional intelligence or that I use it often. I may not always use my emotional intelligence skills in every situation. Na ir iš tiesų profesorius juokauja, kad tai, kad aš studijuoju emocinį intelektą, kad aš galbūt dėstau ir tyrinėju šį reiškinį, dar nebūtinai reiškia, kad esu emociškai intelektualus arba visuose gyvenimo situacijose taip elgiuosi. However, I've learned from my mistakes. Maybe I learn more from mistakes than success. Na ir iš tiesų, tai turbūt tik tai sako apie mane, kad aš mokausi iš savo klaidų. Ir turbūt iš savo klaidų mokausi labiau negu iš savo sėkmių. I think it's that willingness to learn and to grow from mistakes that I think could help people in general. Na ir iš tiesų tas noras mokytis iš savo klaidų, augti iš savo klaidų, iš tiesų yra labai, na, naudinga žmogui, bendrai kalbant. Tai kokios spalvos žodis klaida jums dabar yra? What would you say is the color of the word mistake? Well, that's a great question. Tai iš tiesų puikus Because in my klausimas. mind it's, you know, something very dark. Aš lietuviškai. Mūsų, bent jau mano asmeniškai, bet aš tikiu, kad ir didžios dalies mano aplinkos žmonių galvoje šis žodis asocijuojasi su tamsiomis spalvomis. Tai, ko reikia vengti, kas yra neliečiama geriau. Ir geriau nepadaryti tų klaidų. That's a wonderful question. And it's so interesting you asked that because some of the research that I've been developing is to understand feelings through colors and textures and shapes, looking at the aesthetic qualities of feelings. Na, iš tiesų, tai yra nuostabus klausimas ir labai džiaugiasi profesorius, kad paklausėte, kadangi būtent šiuo metu profesorius iš tikrųjų tyrinėja reiškinį, kaip emocijas galima išreikšti per spalvas, per įvairias tekstūras, per formas, per estetiką, per estetinį. It's amazing you asked that question. I'm very impressed. Tai yra nuostabu, kad uždavė šį klausimą. And some of the research I found, sadness, for example, many of the people in my studies found that it was dark, that it was low, that it was empty. Na ir iš tiesų, tarkim, studijuojant liūdėsi, labai daug studentų pasakė, kad jie asocijuoja tai su tamsiom spalvom, su tuštuma, su kažkuo labai labai žemu, mažai. And by contrast, when I surveyed them about happiness, the happiness was described often as bright, as high, and as energetic. Na, o laimė visada, na, iš tikrųjų buvo siejama su kažkuo ryškiu, kažkuo, kas yra, na, iš tikrųjų turi aukštą energiją, yra energingas. And as I developed this idea, it's helpful to understand emotions are just emotions. They have different colors or textures. None of them are necessarily bad. Na ir iš tiesų, tyrinėdama šitą reiškinį, turbūt labiausiai pabrėžu, kad visos emocijos, nesvarbu kokios jos būtų spalvos arba būtų tekstūros, jos tiesiog yra visos reikalingos ir nėra blogų. So I agree with you. The feelings around making a mistake are very dark. I would see it as dark also. However, then we have to ask ourselves, without judgment, not good or bad, but how do we deal with something dark? Na ir iš tiesų, tarkim, ir profesorius sako, kad man klaidos padarimas asocijuojasi su tamsia spalva. Tačiau paskui, na, galima paklausti savęs, neteisiant, blogai ar gerai ta tamsi spalva, tiesiog paklausti savęs, na, o kaipgi aš tvarkausi su ta tamsia spalva. So it's not bad, it's just dark, and how do we bring some light?
Na ir iš tiesų, juk tai nėra blogai, tai yra tiesiog tamsu, kaip aš galėčiau nešti šiek tiek šviesos. Su šituo klausimu dar norėčiau visus ir palikti, bet vis tik šitą progą, kad jūs dar esate čia, tikiu, kad šitų klausimų neužtenka ir nepakako atskleisti visą gelmę emocinio intelekto ir jūsų patirties. Tai jeigu jūs šiame radijo universitete turėtumėt dar poros minučių paskaitą, ką jūs norėtumėt savo studentams, klausytojams būtinai dar pasakyti? And of course, it's the time to end the talk, but still knowing that you have so much experience, so much knowledge in this topic. If it would be some radio university and you would have, for example, additional 2 minutes to talk to your students, what would you share for those 2 minutes? Maybe it's left something that I something haven't else. asked. But you asked some wonderful questions. I appreciate that. And thank you for having me on the show. I appreciate that. What would I share? Again, I would say we never know enough. Always be searching, always be questioning, always be wondering, always be reflecting. Na, iš tiesų, labai ačiū pirmiausia, kad pakvietėt mane čia ir labai džiaugiuosi čia dalyvaudamas. Na ir iš tiesų turbūt pasakyčiau, kad niekada nesustokite, visada klauskite savęs, ieškokite, tyrinėkite. Na, iš tiesų, nesustokite domėtis. I believe there's something honorable and courageous in trying to grow and change and learn. And even if you don't succeed in one way, you might succeed in a different road. Iš tiesų yra be galo vertinga vystytis ir augti. Ir jeigu jums kažkur nepasiseks vienoje kryptyje, jums būtinai pasiseks kitoje. O čia jau pozityvumo dozė visai savaitė iki kitos laidos. Aš labai dėkoju Jums ir primenu dar kartą, jog mes kalbėjome su Tarptautinės emocinio intelekto asociacijos prezidentu, New York City universiteto klinikinės psichologijos profesoriumi Johnu Pelliteriu, o susikalbėti mums šį kartą padėjo Lietuvos socialinio emocinio ugdymo asociacijos prezidentė Irma Liubertienė. Aš dėkoju Jums abiems labai, visų mūsų klausytojų vardu taip pat. Primenu, kad klausėtės laidos Gyvenu sveikai, prie mikrofono buvau aš, Neringa Prasauskienė. Ir šį pokalbį be abejo jūs galėsite jums patogiu metu susirasti ir peržiūrėti Žinių radijo internetinėme archyve. Mūsų mediatekoje. Dėkoju už dėmesį, likite sveiki. Jūs klausotės Žinių radijo.